Sveiki gyvi, visai nesiniai išleidau video 5 man labiausiai patikę dalykai Sony ZV-1 kameroje, visą tai galite pažiūrėti štai čia. O šiandien noriu pašnekėti apie 5 dalykus, kurie man nepatinka šitoje kameroje. Na, kur yra gėris, ten yra blogis, kur yra balta, ten yra ir juoda, ar ne, kažkoks balansas vis tiek turi būti. Taigi, šiandien pašnekėsim apie 5 dalykus, kas mane erzina šitoje kameroje ir kas man joje nepatinka. Pirmas dalykas tai yra įjungimo-išjungimo mygtukas. Pas visas kameras Sonio įjungimo-išjungimo mygtukas yra tas mygtukas, kuris šioje kameroje yra zoomas. Tai iš principo čia zoomas ir atlieka zoomo vaidmenį, kitose kamerose tai atlieka įjungimo-išjungimo, tad šitoje kameroje yra tiesiog mygtukas. Tas mygtukas viskas ok, aš per šį nieko neturiu iki tol, kol aš uždedu detketą. Kai uždedi detketą, mygtukas dingsta. Ta prasme, jis išnyksta nuo kameros paviršiaus ir jo visiškai nesimato. Ir kartais netgi būna sunku jį užčiuopti, kai nori, pavyzdžiui, jungti kamerą arba ją išjungti. Tai šitas dalykas man labai nepatiko, labai kažkaip neprofesionaliai parinkta vieta įjungimo-išjungimo mygtukui, o to labiau, kai kamerą krauni, jisai dar ir šviečia, tai tas detketas kaip ir uždengia tą švieselę, tai nu toks labai neprofesionaliai parinkta vieta įjungimo-išjungimo mygtukui ir man tai nepatinka. Antras dalykas, kas man nepatinka, tai išlendantis objektyvas, ta prasme, aišku, tai nėra įmauntas, čia neįmanoma keisti kitų objektyvų ir panašiai, tai iš vienos pusės kaip ir ok, nes jis kompaktiškas fotoaparatas ir kai objektyvas sulenda, jis užima daug mažiau vietos. Bet kuo man nepatinka išlendantis? Tom, kad kai tu įjungi kamerą, objektyvas išlenda ir tik tada kamera pradeda galvoti. Tai reiškia, užtrunka šiek tiek laiko, kol tu gali pradėti filmuoti, kol gali paspausti tą rek mygtuką. Jo, ta prasme, išlendantis objektyvas tau nukerpa kelias sekundės, kurios gali būti svarbios ir jau kelis kartus esu pasimovęs, kai važiuoju mašina ir kažką pamatau, ką jau beveik baigiu pravažiuoti ir aš stveriu kamerą, įjungiu ją, išlenda objektyvas ir iškart spaudžiu rek ir pasirodo, dar kamera nebuvo pilnai užsikrovus, kad galėčiau spausti rek ir finale gaunasi, kad nenufilmavau tai, ko noriu. Ir lygiai taip pat, jeigu esi prizūminęs ir nori išjungti kamerą, tai kamera iš pirmo atsizūmina į savo normalią poziciją ir tik tada sulenda objektyvas. Tai irgi užtrunka pakankamai ilgai. Tai tas išlendantis objektyvas man iš vienos pusės ok, nes tai yra kaip ir kompaktiškas fotoaparatas ir sulendantis objektyvas dar į kompaktiškesnį darbą, bet man aš labiau norėčiau tiesiog kaip full frame'o. Tiesiog objektyvas yra stacionarus, visada tokio pat dydžio ir jis nekinta. Na, jis kinta nebent kai zoomini, bet kol nezoomini, jis yra toks pat, nesvarbu jungta ar išjungta kamera. Man toks variantas būtų kažkaip labiau arčiau širdies negu tai, ką turiu dabar. Trečias dalykas ir turbūt labiausiai erzinantis, kuris man tiesiog kiekvieną kartą, kai aš tai darau, mane taip nervina, kad net norisi tai yra zoomo garsas. Kai zoomini su kamera, įsirašo jo zoomo garsas. Pavyzdys. Come on, kodėl? Why? Nu, aš suprantu, ok, tai yra motoriukas vidu, ar ne, jisai kaip ir valdo tą visą zoomą ir panašiai, tai nėra rankinis zoomas, kaip būna ant lenzių, kurios prisitvirtina. Bet kodėl ant slow motion garso nėra? Ant slow motion, jeigu aš zoominu lietai, viskas ok. Tas garsas yra, tarsi, girdisi, bet jis neįsirašo. Bet jeigu aš padarau fast zoomą, kaip dabar, kodėl po velniais tas garsas yra? Jis man gadina visą footage'ą iš tikrųjų, tai jeigu aš tuo metu nešniku, aš visada iškepu zoominimo vietą. Bet jeigu zoomindamas kalbu, sorry, bet tada mano video girdisi zoomo garsas, kas mane žiauriai erzina, ir tai yra numeris vienas, ko aš labiausiai nekenčiu šitoj kameroj. Ketvirtas dalykas, tai būtų mounto vieta. Ta vieta, kur mes pritvirtinam, pavyzdžiui, trikojį.
ji kaip ir per vidurį, kaip ir ok, kaip ir balansas yra, bet sakykime, jeigu man reikia greitai pasikeisti SD kortelę, nes jis pilna, arba reikia greitai pasikeisti bateriją, aš to padaryti negaliu, kai yra uždėtas mountas. Man reikia mountą nuimti, tada atsidaryti durelės, pasidaryti ko man reikia, užsidaryti durelės ir vėl užsukti mountą. Ta prasme, trikoja ar kažką tokio. Tai yra kosmosas. Man žiauriai nepatinka, nes na, aš retai, kaip pavyzdys, aš retai, sakykime, keičiu baterijas ar keičiu SD korteles, bet aš kiekvieną vakarą ištraukinėjau SD kortelę. Kai aš vloginu, kai aš kuriu video, aš visada ištraukiu kortelę ir tam man reikia išardyti visą trikoją. Va tas labai erzina. Iš tikrųjų galėtų bent jau SD kortelę dėtis į šoną, kad aš galėčiau nuo to trikojo nenuiminėti, tiesiog šone atsidarė durelės, išsitraukė SD kortelę, padarė, ką reikia, dėjai atgal, vėl už trikojo paimė ir bėgi filmuoti. Tačiau čia reikia nuimti trikojį ar belenka, ką esi prisukęs prie to mounto ir tik tada pasieksi bateriją ir SD kortelę. Čia irgi toks gal neapgalvotas dalykas iš Sony pusės, nežinau, ar jie specialiai taip darė, bet šitas dalykas man nepatinka. Na ir penktas dalykas, paskutinis, kas man nelabai patinka iš toj kameroj, tai yra baterija. Jo, baterija laiko labai mažai, ta prasme, su viena baterija, jeigu turėt šitą kamerą, tai net neapsimoko jos turėti, nebent jūs fotografuosit, bet nežinau. Mano SD kortelė yra 32 gigų, kur galiu įrašinėti 36 minutės. Bet jeigu įrašinėti 36 minutės, kameros baterija tiek neatlaikys. Kameros baterija išsenka greičiau, negu įrašau 36 minutės. Reiškia, baterija laiko mažiau negu pusvalandį. Nu, gal apie pusvalandį kažkas tokio. Kas yra žiauri mažai, todėl turiu dar dvi papildomas baterijas. Jo, ir nežinau, kodėl, na, galbūt dėl svorio, galbūt dėl kompaktiškumo, pačios kameros buvo pasirinkta tokios mažos baterijos, bet, nu, jos tikrai yra žiauri nefainos. Ir labai labai kenčia video trukmė. Ypač įsivaizduokit, kad jeigu jūs filmuojate ir neišjunginėjate kameros, kaip pavyzdys, kažką pafilmavau, tada palaukiu, pasižiūriu, pagalvoju, tada dar kažką ir panašiai, tai iš 36 minučių aš prifilmuočiau kokį 12 turbūt ir išsikrautų bateriją. Todėl taupant bateriją, po kiekvieno filmavimo turiu išjungti kamerą. Kiekvieną kartą norint filmuoti, vėl turiu įjungti ir filmuoti. Ir vat čia ateina tas kitas mano nemėgstamas dalykas, išlendantį lenzę, kuri kainuoja man sekundės, kurios yra brangios ir jos gali lemti tam tikrus dalykus, kuriuos aš nenufilmuosiu. Aš jų nenufilmuosiu dėl to, kad aš laikau visada išjungtą kamerą, nes baterija yra labai prasta. Žiauriai prasta. Todėl, jeigu turite šitą kamerą, apsirūpinkit baterijom. Tai yra numeris vienas. Nu, pasida kortelės. Tai štai yra mano 5 nemėgstamiausi dalykai šitoj kameroj. O šiaip kamera yra superinė, žiauri gera, ta prasme, jeigu jūs pradedate vloginti, pradedate kurti kontentą, šita kamera yra aфиgenai gera. Taip pat nepamirškite pasižiūrėti video, kur aš sukūriau 5 man labiausiai patikusi dalykai šitoj kameroj. Ačiū, kad žiūrėjote, prenumeruokite, laikinkite ir susitiksim kitam video.